Sveiki visi. Ir šiandien kručia mes nežaisim. Bet kručia dėl mano YouTube'ės kanalo biškai paplėpėti. Nu kručia, jeigu aš jau labai seniai nekeliu video dėl to, kad biškai kraustysios į miestų kručia gyventi, nes atsibodo tai man gyventi. Turėsiu ten miestą visų intekų ir panašiai kručia. Ta, ir kurs video tenai, nes nebus ką veikti, aišku. Ir, karočia, dabar man reik biškai, nu, jūs, karočia, pagalbas. Kas norit padaryti kokią adventure ar panašią kokią nors dalykų, kaip su ten dar porno ar panašią tokių dalykų. Arba Robloxą, nuotykių kaip bomžų panašią. Ką nors tai būtinai rašyk, kad man žinoti į Skype'o arba į YouTube'o, karočia, PM. Aš visada žiūrės, lauks jūsų komentarų, subscribe'o ir, karočia, nu jau, tokie dalykai dabar. Ir, karočia, mes su Ulimbiškim išgyvenam, tokį čia. Radom 3 deimants iš karto beveik, kai tik šitų mainų padarėm. Karočia. Jo. Tai karočia, jeigu galit padėkit man padaryti video su Ugnim, nes mums tikrai reikia komandas geras. Ir šiandien jam biškiu blog dien dėl to, kad jie sesė vakar visų dienų prie kom pasėdėjo, o jie nekiek nedavė. O paskui šiandien jau, karočia, jie man išsivežė kompą dėl to, kad jie to durnė sesė sėdėjo per daug prie kompą. Nu karočia, pasitė nesąmonė kažkokia, yra to sesė, blėt, durnė kažkokia. Ir karočia, jo. Tiek ką, toj pasidarysim saigno. Kaip šitas pagaliukai yra, pagaliukai. Pasidarysim saigno. Ir va. Čia mano Skype. Nu, karočia, VTF'ą parašykit. Nu, karočia, YouTube. Šiaip šinuosiu tam YouTube pafilmuotis. Nu, karočia, parašykit va mano Skype'ą visai. Matas 339 ir pakvieskit mane draugs, parašykit, kad norit Minecraft'ą pafilmuoti ir panašia tokių dalykų. Na jo, va, 3 deimants turim, bet nesinaudojam, nes nenorim. Kručia. Nu jo, jeigu galit tikrai paspauskite ir subscribe'u, nes labai noris. Aš dar nesu populiarus labai, tai jo. Jeigu norit man padėti išpopuliarėti ir jeigu patys norit išpopuliarėti, jeigu nesat labai populiarus, tai būtinai turit turėti mikrofonų Skype'ą ir panašia tokį dalyką. Jo, arba YouTube PM rašykit, arba į Skype'ą draugs kvieskit. Jau pašykit ką YouTube pafilmuoti ir panašiai tokį dalyką. Padarykit įvairių. Čia va garažas. O ne. Čia daržas mano, kai ištripė visokia kryperė, blėt, kurva. Čia mano mention. Žiūrėtis tada. Ir karočia, jau naujienas visada sakysiu visokis mano kanalą ir panašiai. Tai bus visada bus šitam mapam. Nes jis geras yra, man patinka. Ir jau, jeigu norėsite irgi pasirajant padėti ant dragonų nugalėti, deimants atrasti ir panašiai, jeigu jūs kėtsant Minecraft, tai irgi rašykit. Nes tikrai galit išpopuliarėti, jeigu mes jau 3 subscriberiai yra. Tai va. Ai, da, mano sieverį greit atidarims bus. Ir nežinau,
Aš įkelsiu į anglų Minecraft formų, nes lietuvių biškį ten daugiau yra visokių lopų. Nu, karočią, žiauriai pyti žmonės tenai kažkokie nedraugiškus. Karočią, aš ten nekeliu video. Ir jo. Nekeliu nieko iš karočią, iš viso turim. Vieną kelią tipo mapų, kažkas ištrynė karočią blėdį. Nu ir karočią ištrynė blėdį kažkas. Kažkokie nuba, blėd, adminas gal ištrynė. Karočią, o kitų maps paliek, blėd. Nu karočią, tai nedraugiškas vis, aš naujoks tenai, nu. Negali, blėd, normalio pasakyt, kad pasisiūst pabandyt ir pasakyt, kaip ar gers ar ne, blėd. Būtinai ten, sako, eik, na, kelt nuotrauks, blėd, ir panašiai, kur tokių pedarastų yra tam forma. Karočiui, galiu susirabyti tokį draugų tam forumą, bet... Sako, man blėd užsičiaušu. Karočiui, aš mano loj, nu, poh. Tai va, jeigu norit būtinai padėti, padaryti video ir panašiai, tai būtinai EPE. Ir... Davai.